Rasų kapinės. Kodėl Rasų kapinės? Nes šviežias oras, nes karantinas, nes vasario 1 21 metų, 2021 metų. Ir vis tiek anksti dar šnekėti apie pati metų pradžią, anksti šnekėti apie kažkokius planus, nes planai labai migruoti, kaip ir visų, turbūt daugelio žmonių. Kai kalbėjom prieš tai, kad papasakosiu apie priežastį, kodėl į kapines mes nuėjom. Tai kad vienas iš po pabaigos karantinų tokių įsimintesnių projektų, kažkokių galimybę kurti arba dalyvauti kažkur, buvo Juozo Laivio meno kūrinių kapinės. Ir tose kapinėse laidojau aš ir daugiau menininkų tą dieną savo kažkokius projektus, vaidmenis, meno kūrinius ir labai įvairiai. Ir gal ateityje papasakos žmonės jūsų laidoje. Ne? Aš savo ruožtu laidojau spektaklio garso takelį. Ir tai buvo tokia sunkoka tema. Ir tai neįvykęs projektas, bet sugalvota idėja, kurį kažkiek nešiojau ir tam tikri dalykai priminė apie tą idėją. Ir prasideda viskas nuo garso kolonėlių senų, kurių parsivežiau apie 50, tokias metalinės. Ir kai Juozas Laivys pasiūlė kažką palaidot, tai kiek pasvarstęs aš nutariau palaidoti tą idėją spektaklio garso takelio. Ir tas laidojimas buvo tiesiog, išgrėžiau tokių grąžtų Juozo Laivio, 4 tokias duobutes ir ten įleidau į žemę tas kojas kolonėlės, o liko tik stalviršis kaip antkapis. 2021 pradėjom nuo datos ir tai primena, jeigu dar reikės tai laidai istorijų, primena kūrybos pačią pradžią. Tai kvartetas, su kuriuo nemažai gastroliavom ir vienas pirmų tokių pasisekusių projektų, kur teko dalyvauti. Jis vadinasi Quartet 2021 ir šie metai primena pastoviai, kiekvieną dieną, kai tenka rašyti datą, prisiminėm norom nenorom, kad taip vadinasi grupė, kuri įsikūrė ten 2004 metais ir startavom pirmąsyk jaunos muzikos festivalyje. Kolektyvą sudarė Arturas Bumštėnas, kuris įkūrėjas to kvarteto, Lina Lapelytė, gerai visiems žinoma, auksinio liūto laimėtoja, Vilius Šiaulis ir aš, ketvirtas. Reikia pripažinti, kad praeiti metai buvo tokie sąstingio metai. Aš pajutau kažkokią krizę kūrybinę. Nesinorėjo kurti ir aš labiau stengiausi nekurti. Tai yra, net nesistengiau, tiesiog nebuvo noro. Bet visiškai, kai pagalvoju, ten gal
kūrybos nauji būdai, tiesiog ieškai kitaip, kaip tai padaryti, nes kitos sąlygos, turbūt pagrindinė priežastis yra tai, kad praradau ryšį su publika, nes publika uždaryta, jos nėra. Realizacijos kažkokia beprasmybė pradėjau just. Ir kažką kurt, ko niekam nerodysi, nėra prasmės. Tada ieškai santykio su aplinka, vis tiek kažkaip domiesi, negali negalvoti. Ir čia atsirado field recordingas, kažkoks, bet jis man įgavo prasmę. Aš kažkaip turbūt daugiausiai džiaugsmo, kaip ir visiems, aš daug nesiskiriu nuo aplinkinių. Yra pasivaikščiojimai gamtoje, paukščiai, medžiai ir tiesiog imi su savim diktofoną, mikrofoną ir įrašinėjai. Ir turbūt įrašas, kurio vis dar neradau archyvuose, nes neketinau kažkaip realizuoti, bet man atrodė, kad toks dalykas, kuris galėtų būti įdomus, kuris toks žaidžiant ant kontrastų ir kažkaip nusako glaudų ryšį su gamta ir ta industrija, kuri žmonės ir mechanizmai ir sociumas labai miksuojasi dabar su gamta ir eina. Ir labai grynos tos gamtos ar žmogaus nepaliestos, tu tiesiog negali, sunku ją surasti tokią vietą. Ir aš eidavau kažkur į mišką, į sodą ir bandžiau rašyti varnėnų garsus. Ir taip švariai man nesigavo, kaip iš pradžių norėjosi, nes už gerų 5-8 kilometrų atsidarė šaudykla ir jie šaudo visą dieną. Žmonės ten užsirašo, kažkaip sumoka pinigus ir leidžia laiką šaudydami. Ir tai yra tokia triukšmo tarša turbūt, jeigu man reikėtų, nežinau, man atrodė, kad tada aš noriu įrašyti švarų paukščių čiulbesį, o gaunasi su šūviais. Nors miksas toks nedažnas. Aš nepamenu, kad būtų analogas pojūčio kaip dabar. Aš nejaučiu publikos, bet visą tą laiką, beveik ten 20 metų, prisiminus 2000-uosius, atrodė, kad ateina, kad to reikia, kad tai progresuoja, tai yra nauja ir nesidomėt yra tais dalykais, naujų garsų, nauja muzika ir naujais dalykais, kurie ir man, ir publikai, ir atradimais yra kažkaip kvaila, konservatyvu ir
tiesiog labai norėjosi ir buvo įdomu. Ir publikai, ir atlikėjams. Ir atrast gal tokius dalykus, kurie dabar atrodo banaloki ar ne tokie įdomus tenais, kažkokie noizo koncertai, garso siena, ten ausų gadinimas, iš esmės didžiąja dalimi toksai radikalus garsas. Aš pats prieš porą metų tenais išėjau iš Dariaus Čiutos koncerto, nes man buvo per garsu. Aš neturėjau tų ausų kimštukų ir išėjau į kitą kambarį. O jis dar kaip 2000-aisiais dar groja ir netildo, nesitaiksto su publika. Tai jeigu atsigręžti į 2000-uosius, į pradžią, tai turbūt skatino tai ir pats komunikacijos, pats bendravimo būdas. Ta informacija ją reikėjo gauti ir tai buvo toksai draugų tinklas, žmonių, buvo priežastis eiti į svečius, skambinti, susitikinėti ir keistis tais kompaktais, nes nebuvo interneto. Jis buvo, bet labai lėtas ir siųstis negalėjai savo autonomiškai. Tai buvo kažkoks socialinis toksai dalykas, kur reikėjo vienas kitam padėti ir kažką galėjai naujo papasakoti, jeigu ten tas tinklas buvo, tokia grandinė, kažkas nusipirko kompaktą ir tas kompaktas buvo perrašomas iš rankų į rankas ir apkeliavo visą Vilnių ir tikrai įdomių pažinčių ir susitikimų buvo. Ir tai buvo priežastis susitikti ir susipažinti. Vėliau, kai atsirado technologijos kažkaip ir atsirado galimybės atlikti tą muziką, atsirado, nes iš pradžių ir kompiuteriai nelabai buvo galingi, sintezatoriai buvo brangus ir atsirado tokia pat dar nepersotinta tais įspūdžiais publika. Ir nemažai atlikėjų, su kuriais tekdavo pašnekėti po koncerto, kurie atvažiuodavo iš užsienio, sakydavo, kad jų šalyje nėra taip gausiai lankomi tie koncertai, nes ta kultūra jau įsisenėjusi ir aprimusi tenais. Ateina ten 15 žmonių ir tai gerai, o čia 100 tenais, 200, nežinau, ten ir festivaliai buvo, ten garso zona, ten pilna salė sėdėjo. Ir tai turbūt laiko dar specifika tenais. Vat tam laikui to trūko toje vietoje. Ir buvo įdomu to laiku gyventi. Aš turbūt pradėjau pirmieji koncertai, turbūt pirmas didžiausias koncertas, minėta garso zona, čia 2000 gal kokie 3 metai, kur aš sukūriau visą programą ir atlikau didelėje auditorijoje. Prieš tai dar buvo klubas Virpesys, tai triukšmo muzikos, kaip sugalvotas, kaip turbūt pirmas Vilniuje, kuris orientuotas į triukšmą, nes visi tos muzikos entuziastai mano metų bendraamžiai ir vienodai įdomu buvo. Ir sugalvojo Bokšto gatvėj Bombeke, ta patalpa, kur sovietmečiu buvo pastatytas slėptis nuo bombų, jeigu kiltų pavojus, įkurt klubą ir ten nuo šiukšlių valymo iki ten kažkokios aparatūros ir pirmų koncertų. Ir ten nemažai atlikėjų atgrojo koncertus, pasirodė. Ir buvo tokia erdvė, kur galima buvo ten naudoti repeticijoms ir ten tokie viešesni pirmi bandymai, bent jau mano, iš tenais. Aš mačiau gyvai, kaip dirba žmonės, kaip jie kūrė, kaip jie dėlioja, ką jie naudoja. Ir paskui pats pabandžiau ir žiūriu, kad veikia, kad tikrai tai yra įdomus žaidimas, kurį įdomu žaisti. Tai
ir daug kitų eksperimentų, kurie buvo tenais vienadieniai, kažkokie pabandymai, kažkokie improvizavimai ir tenais turbūt toksai užsigrūdino noras ir praktika improvizuoti. Ir iš tenais atėjo supratimas, kad improvizacija labai dažnai yra įdomi improvizacijos dalyviams. ir tai vidinį cenzorių kažkaip užgrūdino savikritiką ir tas mano solo projektas, kuris vadinasi Gana 2, tai žodis lietuviškas gana, neįsijausk, žinok, kur sustot, kad ne visada tai, ką darai, yra, nežinau, aukso ar sidabro ar žalvario vertės. Jo, aš esu net pamastęs, kad labai įdomi tema, kodėl žmonės nustoja kurti, kodėl jiem, kas lemia jų tokį apsisprendimą. Tai įdomesnė tema negu kodėl pradeda kurti. Kažkaip pradeda. Kažkaip visi panašiai tenais. Jauni būdami ir panašiai. Retai labai būna, kad žmogus pradėtų kurti 60. Nors žinau vieną rašytoją, kuris pradėjo rašyti 60 ir jam pavyko. Bet jis prieš tai buvo stenografas. Tai kūrė jis pastoviai. Jo, gal galiu tada papasakoti apie gyvus šiuo metu projektus. Tai praeitais metais grojau tik vienam festivalį, Mėnuo Juodaragis, su Vilium Šiauliu. Tiesa, turim toks industrial, bet toks ritminis, labiau toksai struktūruotas triukšmas, toks power elektronika, gal jeigu ten stiliai šnekėt, nes stilius toks labai plati savoka. Išleido 13, beje, tai čia ne praeitais metais, dar anksčiau pirmą savo leidinį ir pasirinko mūsų muziką. Prašė mikso, mes atsiuntė medžiagą, labai patiko, sako, mes kuriam leiblą ir jūs būsit pirmi, ir tai buvo didelis komplimentas. Bet praeitais metais gal tas tarp karantinų laikotarpis, kur toksai sąstingis ir daug klausimų, tai su Armantu Gečiausku mes išleidom kasetę, jo paties leibelį įkurtam, Tape Kiosk vadinasi. Ir projektas vadinasi Banachtarski. Tai toksai keistas pavadinimas, keistai skambantis, nes kažkaip paprastas toksai vizualus paaiškinimas, kas tai tokio, tai žmogus su turbanu, kažkoks toksai egzotinis, o sudėtingesnis pavadinimas tai yra dviejų matematikų teorija apie klonavimą, apie kopiją nepridedant nieko. Tokia ir muzika yra. Ji yra šlubuojanti, ji yra kreiva, ji yra nemažai circuit bending technologija laužytų kažkokius senus sintezatorių, kurie tai groja, tai negroja, arba labai įdomius dalykus daro, kurie kartais elgiasi neprognozuojamai ir eigoje reikia suprasti, kas atsitiko tenais ir vartytis iš situacijos, nes spaudžiant
tam tikrus mygtukus jie nedaro tą patį, ką daro pastoviai, kaip ten sugalvota konstruktorių, nes iš esmės tai toks sugedęs telefonas, sugedęs sintezatorius.